Labas, aš Aistė iš Meškiukų bibliotekos. Ar jau matėte, kaip sužydėjo pienės? Tikriausiai jos būtų patikusios ir dailininkui Vincentui van Gogui. Nes jis labai mėgo piešti gėles, ypač saulėgražas. Tos gėlės nuvyto. Kad tu žinotum, kaip karšta buvo pietų Prancūzijoje tą vasarą, kai van Gogas sumanė tapyti saulėgražas. Kad ir kaip jis skubėjo, bet kol pabaigė paveikslą, gėlės visai nugeibo. Tiesa, dailininkui jos patiko ir tokios. Jų gėlės auga, sensta, keičiasi. Visai kaip žmonės. Matai, vienas jau baigė išbarstyti žiedlapius, kitos pačiame žydėjime, o ta nedidukė ką tik išsiskleidė, kuri tau labiausiai patinka. Kodėl saulėgražos? Saulėgražos van Gogui labai patiko. Ir jam smagu buvo jas tapyti. Įsivaizduoju, jis sukūrė per 10 paveikslų su šiomis gėlėmis. Dailininkas ypač pamėgo jas, kai atvažiavo į pietų Prancūziją. Tai buvo labai saulėtas šviesus kraštas, kuriame karaliauja dvi spalvos – dangaus mėlynumo ir saulės geltonumo. Paveikslė saulėgražos kaip mažas iš dangaus nuraškytos saulutės. Kas parašyta ant vazos? Vincentas. Tai dailininko vardas ir jo parašas. Pasirašydavo jis tik tuos darbus, kurie jam pačiam patikdavo, tad šis paveikslas ypatingas. Ta kart van Gogas į svečius pakvietė kitą dailininką, Polį Gogeną, ir kad tas jaukiai jaustusi, nusprendė kambarį papuošti tik jam nutapytomis saulėgražomis. Tai čia dailininko kambarys toks geltonas? Ne tik kambarys. Visas namas buvo geltonas. Ir tame geltoname name virš geltonos lovos kabėjo geltonas paveikslas su geltonomis saulėgražomis. Kaip manai, kokia buvo mėgstamiausia van Gogo spalva? Tai džiaugsminga spalva. Ja dailininkas tapė draugystę, gyvastį, kilnumą. Jis jautėsi labai laimingas laukdamas draugo. Sienos kreivos. Jis nemokėjo gražiai spalvinti. Tikrai, sienos atrodo nelygios. Bet ir dailininko kambarėlyje studijoje sienos nebuvo lygios. Kaip paprasti kaimiečiai šiurkščiai tinkuodavo ir baltindavo sienas, taip ir van Gogas dažus tepė greitai, be jokių taisyklių, juk kas lygu ir dailu nebūtinai teisinga. Be to, jis labai skubėjo užbaigti paveikslą, tad dažnai net dažus išspausdavo tiesiai ant drobės, čia pat juos maišydavo ir išlygindavo teptuko koteliu, todėl paveikslę matai dažų kauburėlius. Tikriausiai jis sunaudojo labai daug dažų. Labai. Visus gautus pinigus dailininkas išleisdavo dažams ir gyveno labai kukliai. Bet taupyti dažų jis negalėjo. Tik taip tapydamas jis spėdavo paskui savo neramias mintis ir jausmų verpetus.